Oi, Akvilė, kaip gera Krakėse pabūti. Vaikystėje čia mano bėgiota. Čia su baba, tai yra močiute, sekmadieniais į bažnyčią eita. Keistas pavadinimas – Krakės. Kažin, iš kur jis kilęs? Krakių pavadinimas yra asmenvardinės kilmės. Kilęs iš žodžio Krakė daugiskaitos. Bet viena iš legendų byloja, kad pavadinimas kilęs iš karosų vadintų krakėmis, kurie nuo seno buvo auginami trijuose vandens malūnų tvenkiniuose. Kam tas paminklinis akmuo skirtas? Krakėse yra klebonavęs vienas lietuvių raštijos pradininkų mūsų kraštietis Mikalojus Daukša. Krakėse Daukša buvo įsteigęs parapinę mokyklą. Jam atminti ir pastatytas šitas paminklinis akmuo. Einam arčiau pažiūrėsim. O kaip geriau sakyti, paminklas kam nors atminti ar kieno nors atminimui? Ir taip taisyklingai, ir Daukšos atminimui, ir Daukšai atminti. Žinai, Akvilė, dar pasakysiu, ir Daukšos postilė, ir katekizmas yra parašyti Kėdainių Dotnuvos krašto tarme. O ši bažnyčia, sakėt, yra švento apaštalo evangelisto Mato bažnyčia, ar ne? Pirmoji medinė bažnyčia, lik pastatyta 15 amžiui, nežinau gerai. Bet šitai tikrai žinau, kad baigta statyti 1907 metais. Tai šiai bažnyčiai jau virš 100 metų, ar ne? Geriau sakyk, daugiau kaip 100 metų. Prielinksnis virš, kaip ir jo ilgesnieji broliai, viršum, viršui, žymi vietą. Vadinasi, tiktų sakyti, paukščiai skrido virš bažnyčios. Taip, ne? Labai tiktų. Dar tau noriu pasakyti, kad prielinksnis virš netinka ypatybei viršijimo reikšme nusakyti. Pavyzdžiui, nesakyk, tai virš mano sugebėjimų, sakyk, tai viršyje mano sugebėjimus. Arba nesakyk, tai virš žulumo, sakyk, negirdėtas žulumas, ar dar kaip nors. Gerai, pavyzdžiui, sakysiu ne, jei virš 30 metų, bet jei daugiau kaip 30 metų. Arba jei per 30 metų. Ir nesakysiu, tai virš mūsų jėgų, sakysiu, tai ne mūsų jėgoms. Arba tai viršyje mūsų jėgas. O kas ten? Lyg tiltelis. Eina pažiūrėti, gal tai ne viršys mūsų jėgų. Matai, ten vienuolyno pastatas. Dar 17 amžiaus viduryje Krakės įsikūrė Šventos Kotrynos ordino vienuolės. Joms buvo pastatytas vienuolynas ir bažnyčia. Ir dabar gyvena kelios vienuolės. Jos slaugo ligonius, dėsto tikybą mokyklose. Aišku, šis pastatas tai šių dienų.